Nemunaityje buvusioje mokykloje surinkta sporto stovykla Alytaus rajono jaunimui. Pagrindinė rungtimi tapo visų dalyvių pamėgtas krepšinio 3x3 turnyras. Į jį užsiregistravo 6 Alytaus rajono komandos. Vyksta Nemunaityje turnyras krepšinis 3x3. Tai renginys iš projekto sveikatos stiprinimas ir sportinių galimybių plėtra, įsigijant sporto evento įrangą, kurį vykdo Alytaus rajono meno sporto mokykla. Tai jau 10-asis renginys, vyko 9 vaikų stovyklos, dabar pradėjome jaunimo. Jaunimas rungtyniaus šiandieną krepšinio varžybos 3x3, dalyvauja 6 komandos. Rytoj išsiaiškinsime stovyklos universaliausią krepšininką. Taip pat organizatorius teigia, jog aktyviai praleisti laisvalaikį Alytaus rajone renkasi ne tik jaunimas, bet ir vyresnio amžiaus gyventojai. Tai projektas, kuris suteikia daugams ir Alytaus rajonui įrangos įsigyti, sveikatą stiprinti žmonėms, lanko seniorai ir daugų gyventojai sveikos gyvensimos kursus. Nemunaičių atrestuotose patalpose vyksta stovyklos. Nu, tikėsimės, kad ir toliau bus renovuojama ši graži aplinka, stadionas jau yra renovuotas, tikėsimės, kad ir salė bus surinovuota. Šiame projekte dalyvavo 24 rajono jaunuoliai. Tiesiog tokį projektą mes 24 jaunuolius pajungėme vieną šį projektą. Tai yra 6 komandos, po 4 krepšininkus. Keisis, dar vyks ir antrasis ratas, ir trečia stovykla gruodį. Keisis ties jaunimas, stengsimės kuo daugiau traukti jų į sporto veiklą. Principas rato sistemos, jos komandos žais ratu. Ir yra apdovanojimai, tai šis turnyras vadinasi Alytaus rajono jaunimo krepšinio 3x3, nes jaunimas yra iki 29 metų, 14, tai mes tą amžiaus grupę ir apjungiam. Šiame turnyre atstovauju Alavės komandą, susirinkom visi draugai, pažįstami. Taip pat šiame turnyre dar yra 4 papildomos mūsų rajono komandos. Tikimės, kad laimės stiprias. Tokiuose turnyruose dalyvaujam tikrai labai aktyviai. Mūsų komandos nariai yra aktyvus jaunimas ir tiesiog propaguojame sveiką gyvenseną. Po daugiau nei 5 valandas trukusių kovų paaiškėjo, kad trečiąją vietą turnyre užėmė Daugų komanda. Sidabru pasipuošė Norgeliškių vaikinai, o nugalėtojų taurė iškeliavo į Kumičius. Antrasis turnyro turas planuojamas lapkričio 13 dieną. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.